Mariau, lyginant rungtynes su Šiaurės Airija ir šį vakarą, skirtumas yra? Nu, sakyčiau, didelis skirtumas yra ir vaikinai, jų atsinešimas į rungtynes, jų darbas, kaip matot, galima visai pralošti rungtynes ir, aišku, niekados jų nesinori pralošti, bet pats žaidimas, ką ir sakiau, kai tu žaidi, kai tu bandai žaisti futbolą, tai kažkas pradeda gautis, kažkas vyksta. Ir šiandien tą matėme, kad mes bandėme vis tiek toliau žaisti, ta, ko skiriasi nuo Šiaurės Airijos, nes Šiaurės Airijai matėm vat, kaip tik kitą, vat, ką daug kas sako, galbūt reikia kažkaip kitaip žaisti, vat, kitaip žaidėm ir rezultatas, jisai nebuvo nei rezultato geras, nei pačių atsinešimų, nei kokybė. Tai, sakyčiau, šiandien, aišku, nieks nesidžiaugė pralaimėjimu, bet džiaugiuosi atsinešimu, nes vaikinai tikrai dirbo kaip visados turėtų dirbti ir, sakau, jiem turėčiau padėkoti už tikrai nuostabų darbą, kurie vis dėlto įsiklauso. Jaunas žaidėjas ir yra tuom jaunas, kad jis nėra stabilus po kol kas. Jis banguojančiai vieną kartą dirba daugiau, kitą kartą mažiau. Atsinešimas vieną kartą geresnis, kitą prastesnis, bet tai yra pamoka jiems, kaip ir, aišku, ir man žinoma, bet norim, kad jų stabilumas priaugtų iki nacionalinės rinktinės. Čia yra pagrindinis jų uždavinys. Dar trumpai grįšiu prie Šiaurės Airijos. Įsiaiškinot, kas ten įvyko, kodėl buvo taip blogai? Įsiaiškinom. Tiesiog mūsų, aš galvoju, ir atsinešimas nebuvo toksai, koks turėtų būti. Nes mes turime galvoti, kaip žaisti futbolą, o neieškoti kažkokių motyvacijų vidinių ar dar kažko. Nes, man atrodo, žaisti už Lietuvos rinktinę ir dėvėti maikę, marškinėlius, tai yra Lietuvos rinktinės, tai čia jau yra pas didžiausias stimulas, tai yra garbė ir mes turim, sakau, kruojį prakaituoti, tai tiesiog turim gerbti tą, ką darome ir tiesiog dirbti ne, be jokių pasiteisinimų maksimaliai, nes tik darbu galim pasiekti rezultatą. Šiandienos rungtynėse ne tiek varžovai sukūrė įvarčius, kiek patys lietuviai sukūrė varžovams. Ar čia to stabilumo stoka, ar čia kitos priežastys prisideda prie tokių situacijų? Nu, mus baudžia varžovai mūsų klaidom. Čia yra mūsų, sakykime, mes daug individualių klaidų darom, tas pats ir Šiaurės Airijai. Mes įvarčiai labai daug po mūsų individualių klaidų, aišku. Bet sakau, visų pirma, turime dirbti visi kartu, kad tų klaidų sumažėtų. Ir taip, mes padovanojam tos įvarčius, kažkokią kainą sumokam už tai, bet man atrodo, vaikinai stengiasi, kad jų sumažėtų. Ir aš matau esminės klaidas, galbūt, kurios jos mažėja, bet dėja dar ne iki tie, kad būtų pozityvus rezultatas. Šiandien buvo trys keitimai, lyginant su rungtynėmis Šiaurės Airijoje. Ką davė tie keitimai? Keturi žaidėjai keitėsi. Trys keitimai, keturi žaidėjai. Tai pakeitimas buvo ypač jaunų žaidėjų, kurie šiaip jie nuo Šiaurės Airijai jauni, U19 buvo žaidėjai, kurie įnešė taip pat įdomumo, sakykime, pagyvino rungtynės. Taip pat šiandienai ir nuo starto net buvo jie Dovidaitis. Tai žaidėjai, kurie yra mūsų perspektyvai, kurie įneša energijos komandai. Pas juos yra vėl galbūt dabar dar didesnė siekiamybė, nes ateinant iš U19 su 21. Tai sakyčiau, tie visi pakeitimai, kad įneštų kuo daugiau energijos į komandai, kad stengtumės privesti kuo į geresnį rezultatą. Galbūt ypač, kadangi bandėm keisti atakos grandį, kad galbūt būtumėm šiek tiek dar aštresni priekį, nes, man atrodo, tiek centro saugų linijose, trečia zona, mes kaip ir žaisdavom kamuolį, bet mums šiandien vėl trūksta užbaigimų. Aštrių kamuolių ir atrasti baudos aikštelėje, sakykime, po asisto mušant įvarčių. Ką iš jų rungtynių komandai įsineš teigiamo? Tai įsineš būtent supratimą po Šiaurės Airijos, man atrodo, kad reikia dirbti, kad mes galim žaisti futbolą, mums reikia žaisti futbolą, nes jie sugeba tą ir, aišku, stengtis kuo mažiau klaidų esminių daryti tam, kad pasiektume rezultatą pozityvų, nes nei vienas nenori ir nežaidžia tam, kad praloštų. Karoli, buvo neblogų žaidimo
atkarpų buvo tokių, kur nesinorėtų kartuoti? Dėl ko tos atkarpos buvo, kas jas lemia? Tai lemia, visų pirma, tai slovakų irgi. Turim pripažinti, kad yra aukštesnis meistriškumas. Tai lėmė jų presingas, aišku, šiandien aikštės kokybė taip pat nebuvo geriausia ir tai susideda į tokį, na, vietomis neblogą žaidimą, bet vietomis tokį, kurį turbūt sunku žiūrėti. Šiaurės Airijoje buvo nelengva žiūrėti jūsų žaidimą, kaip jūs patys atsigavot po tų kelių dienų? Na, tos rungtynės iš viso niekas nesigavo, tai buvo labai rimtas pokalbis tiek tarp mūsų žaidėjų, tarpusavį, tiek su treneriais. Šiam bent jau patiko tas, kad pasikeitė komandos mentalitetas. Tai buvo daugiau kovos, bet nu, niekam nepatinka pralaiminėti ir nuotaika dėjo ne ką geresnė. Ko pritrūko iki sėkmingos baigties? Ne pirmas varžybas patys savo atsivežam įvarčius. Tai tas va, na, liūdina ir na, suprantu, jeigu varžovai įmuštų ten po gražios kombinacijos, tačiau patys atsivežam savo tos įvarčius dažnai ir tai kainuoja rezultatą. Bet aišku, tai yra proceso dalis, ta, ką treneris mums nori įdiegti ir na, mes stengiamės tai daryti, nes žinom, kokį treneris turi patirtį ir kiekvienam žaidėjui didelę garbę su juo dirbti ir na, stengiamės perimti šio visą tą patirtį. Priekyje trūko aštrumo, tokių labai pavojingų progų nebuvo nei vienos turbūt per rungtynes. Ko priekyje pritrūko iki geresnio žaidimo? Priekyje irgi to ramumo su kamuoliu šeimo, nes kartais, kai jau išeinam į tas atakas, iš karto norime kuo greičiau užbaigtas atakas, o kartais na, reiktų ramiau tiesiog sužaisto šaltakraujiškumo ir na, meistriškumo, aišku.